Mielosios moteris, leiskite pasveikinti jūs nuoširdžiai su šia jūsų diena, palinkėdamas, ko čia palinkėti. Aš turiu tekstą nuostabų, kurį įdėjus šiandien ryte. Man, kiek žinoma, 4:30 ryte atsirado šias eilės, mielosios jums visoms. Eilės Irenos Navikinės, muzika Stasio Liupkevičiaus ir pavadinčiau antro posmelio pirmą eilutę. Ach, mielos mūsų moteris. Taigi, Lazdynėliuose puikiai diena, buvau išėjęs, bet net negalėjau pasivaikščioti, kadangi visas kiemas buvo galingai prisnigtas sniego. Taigi pas mus beveik jau ir pliusnė temperatūra Lazdynėliuose. Gražios jums dienos, gražaus gyvenimo, gražių atsiminimų, gražių pažinčių, gražių giminystės ryšių. Gerbkim vieni kitus. Jums nuoširdžiausi linkėjimai iš Lazdynėlės. Stasys Liupkevičius. Taip, pabandom. Paleskija ir tau kruos, paglostik ją ir jį sušildys, neskaudink jos ir jį dainuos, o meilė tada vieni paleskija. Ir į tau gros, paglostik ją, ir jį sušildys, neskaudink jos, ir jį dainuos, ir meilė tada vilgi. Ach, mielas mūsų moteris, jos gėlės mūsų žemės, tai meilė saulė ir šviesa, ir jas gyvybė remės, tai meilė saulė jas gyvybė Oh,
gerk, tik reik laikę, kol jūsenė išnyko. Mokėti reikia tik atidas, tą neskaityta knyga. Kavos mylėti ir gerti tik reikia laikę, kol jūs neišnyko. Tik tai mylėti moterį, į viską dovanos, ir meilė ir švelnumas savo, ir širdį atiduos, į viską dovanos. Širdį atiduos, palieski ją ir tą grūs, paklostik ją ir sušildys, neskaudink jos ir jį dainuos, ir meilė vygis, ir meilė tada vygis. Ak, mielas mūsų moteris, ak, mielas mūsų moteris. La, re, ra, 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 ra. Su nuoširdžiausiais palinkėjimais, mielosios moterys. Ačiū už gražias eiles, Irena Gildutytė Navikė.